šiais laikais turbūt sunku sutikti žmogų, kuriam pačiam nesudėtų nugaros, arba bent jau iš artimų, namiškių ar pažįstamų nežinotų, kas tai yra nugaros skausmas. Ir dažnai užduodam savo klausimą, kodėlgi mums skauda tą nugarą. Atsakymo vienareikšmiško dėja nėra. Nėra taip viskas paprasta, o sudėtinga todėl, kad stuburas tai kaip tikras inžinierinis stebuklas. Jisai susideda iš atskirų slankstelių. Ir tų slankstelių pasirodo yra labai daug. Tai kodėlgi mūsų stuburas, kai mes stovime ar sėdime, nesugriūna? Atsakymas labai paprastas. Tiesiog jį laiko raumenys. Na, o nuo mūsų raumenų kokybės visa mūsų nugaros kokybė ir priklauso. Labai dažnai kyla klausimas, o kągi daryti, kad mums tos nugaros neskaudėtų? O čia vienareikšmiško atsakymo nėra. Pasirodo, yra visas įvairių priemonių kompleksas. Aš tai vadinu nugaros mokykla. Tai yra tam tikros sudedamosios dalys, arba kitaip sakant, kaip teisingai gyventi su savo stuburu. Kitas labai svarbus dalykas, kad išvengtumėm nugaros skausmo arba išmoktumėm gyventi su nugaros skausmu, tai yra susitvarkyti su savo nusilpusiais raumenim. Aš kaip specialistas, kaip gydytoja, visą laiką rekomenduoju pacientui arba žmogui, kuriam skauda nugarą, pradėti nuo specialisto, nuo gydytojo, nuo kinesterapeuto. Yra daug fizioterapinių metodų, elektrosterapinių, šilumos metodų, kurie žinoma gali pagelbėti, kai jums skauda nugarą. Vienas iš tokių metodų tai yra elektroterapija, arba kitaip sakant, funkcinė raumenų elektrostimuliacija. Kada uždėjus elektrodus ir paleidus tam tikrą elektrosrovę, galim padėti raumenį greičiau sustiprėti. Naudojant šiuolaikinius impulsinius srovių elektroterapijos metodus, galim parinkti programą, kuri reikalinga būtent tam žmogui. Ir galim stiprinti tik tuos raumenis, kuriuos norime stiprinti. Tuo jinai skiriasi labai ženkliai nuo didelio treniruoklio arba nuo treniruoklio, kuriuo mes nuo didelių svorių, kur negalim konkrečiai dozuoti arba dirbti tik su dešinė kūno puse arba tik su kaire puse, arba stiprinti daugiau priekinės grupės raumenis ir kad nedirbtų priešingos grupės raumenis. Pritaikius elektroterapijos metodą, visi principai pasikeičia ir galim sustiprinti srovę būtent silpnesniem raumenim arba suteikti srovę tokią, kokią reikalinga stipresniem raumenim. Ir tokiu būdu mes pasiekėm pusiausvyrą.